keliauju į stacionarą. Tam istoriją paliksiu apklausą, galėsim balsuoti, ar paliks mane, ar išsiųs namo. Ir sakys, po savaitės grįžkite, ar dar ką. Tai kviečiu prabalsuoti. Na ką, tiesos akimirka artėja. Ar paliks, ar sakys sugrįžt kitą dieną, ar nustatys galbūt datą, kada sugrįžt. Sužinosim jau netrukus. Paguldė stebėjimui vis tik. Atvažiavus nuėjau į priėmimo skyrių. Tai siuntė į konsultacijų skyrių. Tada ten vėl atgal mane į priėmimo skyrių siuntė, nes minėjau, kad judesių nelabai jaučiu paskutiniam parom. Bet gali būt, kad dėl to, jog truputį gal persistengiau su tvarkymaisiais, bet labai norėjau susitvarkyti. Na, žodžiu, tai priėmimo skyriuje reikėjo pamatuoti toniukus. Tai aišku, kad vaikelis tada jau atsibodo ir judėti pradėjo. Nors iki pat gimdymo namų ėjau apie 40 gal minučių pėsčiom, kad paskatint, kad, žodžiu, galvau, gal gims greičiau. Tai va, tai paskaičiavo, atėjo gydytojas ginekologas. Nu, ten neišbarė, bet sako, žinau, aš jūs moteris. Sako, tai namų ruošos, tai maži vaikai, tai dar kažkas neskaičiuojat jūs ten tų judesių dienos metu. Reikėjo atsisėsti kėdę, kad pasižiūrėtų, kiek ten atsivėrė. Aišku, ne pati maloniausia patirtis, nes ir vyras, ir nebuvo švelniausia procedūra ten, kaip pasižiūrė. Bet sako, na, mes jūs paguldysim stebėjimui, nes atsivėrė 3,5, sako, labai gražiai. Nežinau, ką tai reiškia. Bet sako, gali būt, kad ir šiandien pagimdysit. Tai bus matyt. Dabar pradėjo maust nugaros va čia šitą vietą. Tai nežinau, gal tikrai prasidės sąrėmiai ir pagimdysiu. Ir vaikelis didesnis negu pirmagimė. Neįsivaizduoju, kaip pagimdysiu. Norėčiau šiaip natūraliai ir be nuskausminamų, bet aišku bus matyti. Dabar reikia skaičiuoti toniukus. Ir lauksiu, kada vyras baigs darbą, paims dukrytę ir atveš man lagaminą, nes ten visus priemonės, dezodorantas, dantų šepetėlė ir visa kita. Tai va, tai žiūrėsiu, paėmė kraujo ir kol kas tiek. Suvalgai? Kaip tau šiandien sekėsi? Gerai. Pas jį nebuvai. Žaidė. Tai ką, iš palatos
jau praėjo 3 paros, kol mažylis ramus. Galvoju, pasirodysiu. Nežinau, apie gimdymą gal labai nepasakosiu. Tiek, kad atvažiavau tą stacionarą, paskaičiavom judesius, tada patikrino gimdos kaklelį, sakė 3,5 centimetro, labai gražiai prasivėręs, draugam juokavau, nežinau, ką reiškia gražiai prasivėręs. Paliko stebėjimui, davė lapą skaičiuoti judesius, sakė, kai aktyvesnį skaičiuokit, nekreipkit dėmesio, čia surašytas valandas. Ir aš tik atsigulus į palatą, kadangi judesiukai buvo gan aktyvus, tai kažkur 15-26 pradėjau skaičiuoti judesius, bet tuo pačiu skaičiau ir sąrėmis. Ir sutapo, žodžiu. Tai apie valandą gal skaičiavau, nepilną valandą, gal 40-50 minučių. Tada nuėjau pas budinčią. Sakau, aš labai nenoriu pasirodyti jautruolę, bet nežinau, ar čia paruošimėjai tie sąrėmiai ar kaip. Nes su pirmagime aš paruošimų iš vis neturėjau tų sąrėmių. Tai iškvietė gydytoją pasižiūrėti vėl gimdos kaklelį. Taip, per kiek čia? Per kažkur porą, turbūt valandų. 4 centimetrai jau buvo. Sakė susirinkti daiktus į gimdyklą keliausim. Tai nukeliavau gimdyklą apie 7 valandą jau buvo 7 centimetrai. Ir jau tokie nemenki sąrėmiai. Klausiau akušerės, sakau, per kiek laiko dar tie 3 atsivertų. Tai paskaičiavo, sako, per kokias 2-3 valandas tai jau turėtų būti. Sako, galima greičiau, nes tikrai kas gimdo, tai žino, kokie sunkiai pakeliami skausmai yra. Sako, galit pasitarti. Ten kažkaip sakau, gal galima per pusvalandį, kad viskas, sako, galit pasitarti. Su mažyliu. Tai va. Dar prieš tai klausė, ar nuskausminamų reikia, yra 2 tipų, ten kažkaip, žodžiu, leidžiami ir ten ir į veną. Suleidžiami. Einu aš jau pas mažylį, toj sugrįšiu. Grįžau. Tai sakiau dar pradžiai ten, kad pakentėsiu, gal vėliau norėsiu tų nuskausminamų. Tai aš jau kai jų paprašiau, jau su antru kūdikiu, per vėlai paprašiau, nes jau viskas. Jau kvietė ir visą personalą, žodžiu, prasidėjo gimdymas. Šį kartą sunkiau stumimas vyko, bent jau kol galbūt išlindo. Bet šiaip kas jeigu ar laukėsi ir žiūrės šitą video, tai jau pats tas, jau kai mes stumiam ir visą kitą, labai greitai praeina. Va. Tai pirmagimės pagimdžiau per 5 valandas nuo sąrėmių pradžios, o mažiuką per 4. Tai greičiau, norėjusi gal dar greičiau, bet gavos kaip gavos. Ten, klausinė, ar kaip jaučiuosi, ar kaip viską. Sakiau, 3 dar pasiryšiu iškentėti. Bet jau 4 tai ne. Tai va, o paskui jau uždėjo ant krūtinės mažiuką, porą valandų kažkur gulėjom dviese. Paskyrė palatą
Ir jau paskui šeimyna atvažiavo. Nežinau, ar šitam video bus ar nebus tos akimirkos. Pažiūrėsim, kaip sesė atvažiavo pasitik brolio. Bet šiaip kiek lankė, tai mačiau, kad namie bus reikalų, kaip čia apsaugoti, nes nori irgi drausti, nes tiesiog ir psichologų patarėme, ir ne tik, ir pačių kai kurių mamų irgi, kad nedrausti, tiesiog pasakyti, kurias vietas gali liesti ir panašiai. Tai gal bus koks atskiras video, kaip mes visą tai derinom. Va. O aš norėjau greit parodyti, nes mažoji labai nori išpakuoti. Galvoju, padarysiu tokį unboxingą, čia draugės tokia idėja, pasiūlymas, ne tik pasiūlymas, bet sako, va, gal unboxingą padarysi, ką gavot ligoniniai dovanų, nes vis tiek pagimdžius čia Vilniuje, tai gaunam kraitelių visokiausių. Tai vat galvoju, parodysiu, kol ramus, nes mus šiandien išleidžia. Tai va, tai. Čia va viską, ką gavau. Penktadienį gavau, šiandien sekmadienis, pagimdžiau ketvirtadienį vakarą. Tai viską mes išpakuosim, pažiūrėsim. Čia va 2 dėžės didelės. Tai toj. Kadangi važiavau be stovo, tai dalį turbūt taip rodysiu pakavimą, dalį galbūt patį turinį dėžutės. Pažiūrėsim. Tai čia dabar, kaip supratau, gavom medelį. Šiaip labai graži idėja, nes toks, kur pasadini ir auga kartu su vaikučiu. Ir taip gražiai parašyta gimusiam vaikui po medelį. Gaila, negavom su mažaja. Bet bus dabar. Tai pasižiūrėsim, koks šitas medelis. O jėdžiu. Toks mielas. Taip, toks kaip vazonėlis. Čia gal pradžiu taip parodysiu, gal iškris. Kaip čia laikyti, kad matytųsi. Labai graži idėja. Ir čia, kaip suprantu, tas medelis. Reikės pasižiūrėti instrukciją. Ir nežinau. Manau, kad pasadinsim sode. Tik reikia išsilyginti sklypą. Tai va, galėsim pasadinti visą šeimyną kartu. O mažai, galvoju, gal sakurą užsakysim. Aišku, jau paaugus mažoji, bet turės savo medelį irgi tik jau ne sode, o gal sode. Reiks pagalvoti. Tai va, čia pirmasis, jau nebeatsimenu, kaip čia reikėjo jį uždaryti. Duosim paskui mažai įpakuoti. Tada šito irgi nebuvo, bent jau kai gimdžiau mažąją. Ankstyvieji žaidimai mažyliams. Tai pasižiūrėsim, kas čia. Spalvotos kortelės. Ir pavyzdžiui, žaidimai mažyliams nuo gimimo. Va, tokios kortelės. Kalbėjimas apie pojūčius. Nu, va, visokie
ir nuo 6 mėnesių natūra, nuo 1 metų, nuo 2 metų ir atsipalaidavimo pratimai tėvams. Beje, komentaruose gali parašyti, kur gimdei ir ką tu gavai dovanų. Manau, kad kiekvienai besilaukiančiai yra smalsu, ką jos gali gauti. Aišku, gali keistis, bet tada kūdikio dienoraštis. Gal va taip parodysiu. Labai šiaip pravartus leidinys, nes va, pavyzdžiui, mamos gyvenimas, pirmasis pusmetis. Leiskite savo neskubėti, depresiniai jausmai, maistas ir kūno santykiai šeimoje. Kaip rūpintis savim, lytinio gyvenimo iššūkiai kokie bus. Tada čia galima įsiamžinti, pasirašyti, kaip auga vaikutis. Ir daug kitų. Dabar svarbiausias man dalykas. Aš aišku nustebau, kad neradau mamos linijos skrajutės. Reikės pasiklausti, kodėl. Nes mes kartu su bendruomenė rinkom lėšas, užsakėm, išsiuntėm, kad pridėtų. Tai paklausiu, kur čia ta skrajutė mano. Gal rasiu kažkur kitur. Bet tuoj va, prie emocinės ir psichologinės pagalbos esam ir mes, mamos linija. Tada knygų startas. Knygų startą esu gavusi ne su pirmagime ligoninėje, kai gimė, o vėliau sužinojau, kad priklauso vaikučiams. Tuo metu reikėjo pasiimti pačioje bibliotekoje, o dabar žiūriu jau tiesiai į rankas. Tai labai patogu. Ir va čia viduje, va išsitrauksim. Labai man patinka šitą mintis, kad kuprinytė. Mes paskutiniu metu, kai einam į gimtadienius mažosios draugų, tai jau ne į dovanų maišelius stengiamės dėti dovanas, o kažkaip pritaikyti. Ar kažkokį krepšiuką, į kurį galime sudėti žaisliukus, ar kuprinytę. O paskutinį kartą draugiai dovanojam su jos norimais šitais žaisliukais. Tai va. Tai o čia yra lipdukai, jau žinau, kas klijuos juos, tikrai ne mažylis. Turbūt nesulauks, nes sesė pamačius pasiims. Knygos rekomenduojamos iki 3 metų vaikams. Šiaip šitą nebuvo, bet labai patogu. Ir va mažoji žinau, kad šitą kortelę buvo gavusi. Skaitytojo pažymėjimą, atsiprašau, kortelę. Ir... tai va, tai reikės vis tiek į biblioteką nueiti, kad gautume ir mažyliui kortelę. Žiūrėsim, gal su kokia drauge ar viena nueisiu. Skirtukas knygoms. Kas čia dar? Knygelė. Toks turbūt neįprastas mokslininkas, bet kodėlgi ne? Visai smagu ir įsiaiškinti. Patirkite ritualą. Patirkite.
skirkite laiko. Ir man atrodo, šitas buvo... Aha, va čia buvo viskas surašyta. Tai va, tokia knygėlė. Ir aišku, kap. Ai, geri prisiminimai. Su mažaja skaitydavom. Labai jai patikdavo. Nes labai paprasti žodžiai. Tokie trumpučiai, bet tikrai labai graži istorija. Mes vėliau nusipirkom ir kap mieste, man atrodo taip vadinasi, nes irgi labai smagi knygelė. Ir jeigu nesuklysiu, ten spalvos yra balta, juoda, raudona, būtent pagal, kaip būna gimus kūdikėliui, mes rodom korteles juoda, balta, paskui perinam jau juoda, balta, raudona ir paskui ten prisideda, man atrodo, oranžinė spalva, kažkelinto mėnesio ar metų, neatsimenu. Bet tokia tikrai graži idėja. Tada... Štai ko rodau. Toks maišiukas. Čia jau, kaip suprantu, mums mamoms skirtas. Oi, kiek čia visko. Bet pasidėsiu. Kompresiukai. Padeliai. Sakiau, krūtiniai, nes kažkaip, kad liemenėliai, kažkaip aš ten atsimenu susipainiau su pavadinimu. Bet žodžiu, visokie mėginukai, taip sakant. Krajučių. Su informacija. Šiaip gerai tokia informacija, nes aš nors ir antrą kartą pagimdžius, bet man kažkaip daug kas yra pasimiršę, yra ką aš atsimenu. Minčių higiena. Šiaip sakau aš juos ir vos pamačius spalvas atpažinau. Labai gerai pasidarė savo brandbuką, kaip įvardinti. Taip. Šiandien. To reikės. Pabaigsiu ir eisiu pieną nusitraukinėti. Nes kol kas dar noriu pailsėti po pirmo nutraukimo. Galėsiu irgi papasakoti vėliau patirtį su pirmagime. Tai čia dėžutė iš bendro pašto matau. Jau bėga. Išgirdau kūdikio verksmą ir jau antrą kartą pradėjo bėgti. Taip. O, reikės parašyti vyrui, kad nepirktų muiliuko. Nes, aišku. Čia gal taip parodysiu. Mes vam gavom muiliuką. Gavom masaž oil aliejuką. O, aliejus nustrėjo. Kas čia toks mažiukas. Reikės pasidomėti. Spėčiau, kad speneliam kažkas. Arbata skatinti laktozei.
galėjau ir nepirkti irgi drėgnų servetėlių, bet niekada nepamaišys. Aišku, skrajutis. Va. Skrajutės dar. Šitos irgi atpažįstu. Linkėjimai į Natą. Atsiprašau, jeigu su vardu suklydau. Bet vairiausių nuolaidų gaunam. Matyt, čia daug skrajučių. Man atrodo, aš jūs žinau. Lygtais bendraujam. Reikės beje užregistruoti Maximos Edge kortelį, kad antrą vaikiuką turiu. Lidl jau užregistravau, nes pagrindę ten apsipirkinėjom. Tėveliai. Aukštinkojam. Norimi ir... Ir viskas čia. Liko paskutinė dėžutė. Ir paskutinė dėžutė tokia. Ten galima ją neštis. Šiaip tokias dėžutės dažniausiai mes naudojam susidėti daiktus. Žiūrėsiu. Ai, čia reikia nukirpti. Tai to sugrįšiu. Va, lygtais turėtų jau atsidaryti. Oi, kiek čia visko daug. Va. Ir dabar naudojam. Šiaip su pirmagime tai buvo vieninteliai pampersai, kurie jai tiko, nes visi kiti pratrindavo. Va čia. Matau antras dydis. Ir mes turim su toj. Čia va pirmas. Ir dar. Jau įdėjau daiktus. Va, mes ir palutės perkam. Ir kažkaip, nežinau, pasiteisino man. Kas čia dar? Dar vienas. Nepalauk. Čia yra... Suprasti. Ai, va. Pampers irgi tokie mėginukai. Pampersų. Šakais. Čia, kaip suprantu, skalbiklis bus šiaip visai gerai, nes norėčiau išmėginti. Norėtųsi rasti kuo natūralesnį, bet žiūrėsim, ar pavyks. Aišku, akvilės vanduo. Buvo čia ir palatoje akvilės. Man atrodo, vanduo, bijau suklyst. Tik 1,5 litro tenais buvo didesnis. Ir tada čia, kaip suprantu, mėginukas. Ai, bambo dreamy.
Tai čia lygtais irgi sauskelnes. Ar ne? Bent jau pačiupinėjus atrodo tai. O dar ir aišku skrajutės. Žingsneliai. Šiaip tiesą sakant, pasirodysiu kvaila, bet visada galvojau, kad ligoninėje prasideda žindimas, bet pasirodo ne, paklausinėjus draugų. Čia dar pirkiniams. Kaip fainai. Reikia tėveliams. Bet čia yra apie sauskelnių keitimą. Tėvimas. Tai lankstukai yra matai. O klausimas, kur mūsų skrajutė dingo? Kodėl jinai neatsirado? Maksime vėl. Mažylku. Babysit. Ta žirafa beje, mano pačios rekomendacija jums labai gera. O dar labai gera buvo tokia, kur žirafos galva ir toks apvalus, jinai be kūno, tik toks apvalus yra, nes suimti rankytėmis. Labai gerai motorikai, akių koordinacijai rankų. Tai va, ir viskas. Sudėsiu. Tai va toks unboxingas mūsų. Vėsą šiau. Pabandysiu gal nusitraukti pieno. Šiaip lagaminas tai toks man tuščias dabar. Kroviausi. Tai va, tai šiam kartui turbūt tiek. Pakviesiu prenumeruoti mūsų šį kanalą, sekti, kaip čia sekas. Dabar, aišku, daugiau su mažyliu būsiu, bet nueisim ir į kavinės, manau, pasidarysim apžvalgas, visokias rekomendacijas. Įvairesnis toks turinys jau bus. Šiaip labai keista žiūrėti save su pilvu, kaip prieš tai kėliau. Bet įdomus laikotarpis prasideda. Tai va, taip pakviesiu prenumeruoti kanalą, paspausti like, kad pamatytų daugiau žmonių. Paspausk varpelį, kad praneštų, kada įkeliamas video. Prenumeruok mūsų Contribui, ten pirmieji sužino apie video, vėliau jau keliam viešai. Šiaip šiandien reikia įkelti viešai jau tą pirmąjį, man atrodo, video. Taip pat kviečiu įsigyti mūsų merčą. Su juo keliausiu šiandien namo, gal nepamiršiu nufilmuoti, kaip atrodysiu keliaudama, ką apsirengsiu. Ir pakomentuok, ar esi gal neseniai gimdei, ką gavai dovanų, kokiame mieste. Manau, kad tikrai bus įdomu ir kitom besilaukiančiam moterim sužinoti. Ir šiandien, manau, tiek visą istoriją pamatėjai, išgirdai.
O iškeliaujam pieno konų strūklėn. Tai ką, iki sekančių. Aš labai norėjau tų dovanų. Tačiau mano brolis galvoja, kad aš labai norėjau šito, tai aš labai norėjau